šitas priešininkas labai tituluotas, iš tikrųjų turi du profesionalų diržus. Jo, jam skaudėjo turbūt labai. Ar tokios kovos ir tikėjusi? Iš tikrųjų tokios ir tikėjausi, nes priešininkas labai stiprus, daug dirbė klinčią. Tai kove tokia ir buvo, daug klinčio, daug kelių smūgių, fiziškai sekinanti labai. Ketvirtoje šio vakaro kovoje, vienbalsių teisėjų sprendimų. Gerai jaučiuosi, truputį galvas skaudelis pasileido tokių neblogų smūgių, bet ir jam normaliai pataikė iš tikrųjų. Pergalę švenčia mėlynasis kampas Sigitas Gaižauskas. Apdovanojimai. Taip, 9 šeimės pergalės. Buvai nominuotas Tauragės kurjerio rinkimuose, metų Tauragiškio rinkimuose, nominacijoje metų pasiekimas už savo Europos čempiono vardą. Kaip jautiesi? Labai gerai, vačiuosi, noriu padėkoti, kai šiandien mane nominavo, tikrai esu laimingas, kad įvertina žmonės, kad domisi manimi. Tikrai smagu. Tai gruodžio 16 iš visų metų Tauragėje? Tai būtinai, vyks, aišku, kai be manęs. Ką perduosi Tauragiškiam? Ačiū už palaikymą, tikrai palaikymas, kaip visada, publika ošia, smagu. Sigi, sigi. Jo, sigi, šaukia, žinai. Smagu, tikrai. Ačiū, noriu pasakyti, kad palaikė, tikrai nustabu.